Sveiki. Labadiena. Esate Teisės ir Teisėtvarkos komiteto Seime pirmininkė, o Seimas atlieka parlamentinę vykdomosios valdžios kontrolę. Ką pasakysite kaip tos kontroliuojančios institucijos atstovė, kai pabėga laisvai dirbantis nusikaltelis, kurį prižiūri pareigūnai, tiksliau turėtų prižiūrėti pareigūnai, jis yra resocializuojamas. Na, o kalėjimų departamentas, taip pat kaip ir teisingumo ministras Elvinas Jankevičius, tesugeba išlementi, kad jis, žinote, nepavojingas, kad jis nekelia grėsmės. Nors prokuroras jį palygino su garsiuoju Aušvico budeliu Josefu Mengele. Kaip jūs tai vertinat? Na, pirmiausiai mes matyt turėtumėm atriboti kalinimo ir pataisos sistema kaip tokias ir šitą konkretų atvejį, nes bendras principas Europoje, kuri yra į vakarus nuo mūsų, tas, jog kalinys turėtų būti resocializuojamas prieš paleidžiant jį laisvę. Dėl to ir atsiranda tokie reiškiniai kaip pusiaukelės namai, atsiranda reiškinys kaip, na, įkalintojo darbas laisvėje, kur tiesiog komisija tiek iš teisininkų, tiek iš prokuratūros atstovų, tiek kartu iš psichologų vertina, ar tas žmogus, kuris padarė nusikalstamą veiką, atkalėjo tam tikrą laiko tarpą, yra pajėgus, na, būti dalinai paleistas ir tiesiog, ar jis yra pajėgus dirbti laisvai ir pradėti, na, kontaktuoti su laisvai. Na taip, ir kalėjimų departamento vadovas ponas Kulikauskas yra pasakęs, kad resocializacija labai pasiteisina ir kad ji bus toliau stiprinama, bet ar tai reiškia, kad tas jos stiprinimas reikš ir kalinių pabėgimą dar paprastesnė? Tikrai ne, iš tikrųjų taip, resocializacija puikiai pasiteisina, tiek mūsų patirtis, kuri nėra tokia didelė dėl sovietmečio okupacijos, tiek Europos patirtis rodo, kad, na, tarkime, tikrai tie kaliniai, kurie tik iš įkalinimo įstaigos yra paleidžiami, jie yra labiau linkę sugrįžti pakartotinai. Lietuvoje, tai tikint Teisingumo ministeriją, yra apie 60% grįžtančių, atgal. Iš resocializacijos programų, iš probacijos kalinių grįžta kur kas mažiau. Tai yra apie 6-10%. Tai visuomenė yra akivaizdi nauda, kuri parodo, kad grįžimas yra tinkamas. Bet grįžtant prie šito atvejo, kurį mes turime konkretų, tai iš tikrųjų yra labai sunku suprasti. Ir tarnybos būtent dabar analizuojasi situaciją, kas įvyko, kad kalinys, kuris, na, dirbo praktiškai metus laiko laisvėje, nerodė jokių požymių, kad, na, jisai linkęs pabėgti, kad jisai nėra patikimas, kad jisai neturėjo nuobaudų, staiga tiesiog priima tokį sprendimą. Tai aš manau, kad ta analizė tikrai leis identifikuoti, kur yra mūsų silpnosios vietos. Na, bet kaip jūs parlamentiškai kontroliuojate tokią labai keistą vyriausybę? Na, štai aplinkos ministras, ponas Kęstutis Mažeika, kuriam turėtų rūpėti miškų apsauga, štai ima ir pareiškia, kad, ai, sako, kirskim tą punios šilą, bala nematė, kirskim, nieko čia tokio. Teisingumo ministras apie pabėgusius nusikaltelius sako, baikit čia viską dramatizuoti, nedarykim dramos. Na, iš kur jūs valdančioji dauguma randate tokių ministrų, gal geresnių nėra, ar kokia čia problema, jiems padėti reikia, gal pagalbos, jiems reikia poilsio? Na, aš manyčiau, mes turėtumėm atriboti, kad ta galbūt tam tikras komunikacijos problemas su ta, na, bendra reguliavimo sistema. Tai iš tikrųjų taip, kartais turime pripažinti, kad mūsų veiksmų komunikavimas galbūt ne visą laiką būna tinkamas, bet kas yra labai svarbu, kad mes pripažįstame, kad taip šiuo atveju ir neslėpiame nuo visuomenės, kad kalinys pasitraukė, jisai pasišalino be leidimo, dabar jisai nėra aptiktas ir mes analizuojame ir nagrinėjame, kasgi yra blogai. Tai šiuo atveju mes paprastai, na, po tokių įvykių, kurie yra ir anksčiau tikrai yra buvę, komitete turime uždarus posėdžius ir labai konkrečiai aiškinamės, ar įstatymo leidėjui nereikia parodyti tam tikrų iniciatyvų, kad tokios situacijos nepasikartotų. Mes puikiai žinome, jūs parodysite tokių iniciatyvų? Ta ir parodysime ir žinome, kad tų metų jau biudžete buvo ir suplanuoti pinigai papildomam apsaugos priemonėm. Dabar matytų apsaugos priemonių įvedimas, jisai bus greitesnis. Na, bet jūs sakot, kad tai tik komunikacijos problema. Tai nėra tik komunikacijos problema, tai yra požiūrio problema. Jeigu pirma teisingumo ministro reakcija į tokį atvejį kaip kalinio pabėgimas, kalinio nesaugojimas, visuomenės nesaugojimas, jeigu pirma reakcija yra nedramatizuokime,
Tai čia galbūt yra vis dėlto žmogaus mąstymo problema, o ne komunikacijos. Ar jūs manot, kad vis tiek čia tai komunikacija? Aš manyčiau, kad mes tikrai turime šiuo atveju pripažinti, kad turime apgailestauti dėl tokios situacijos. Mes turime, ką žinau, ir buvo padaryta. Dėl tokios situacijos, tai dėl tokio ministro? Ne, dėl tokios situacijos, kuri įvyko su kaliniu, susisiekti su auka ir atitinkamai ją įspėti, užtikrinti jos saugumą, vykdyti paieškas. Tai manau, tas visas procesas, jis iš tikrųjų vyksta siekiant, na, užtikrinti visuomenės saugumą. Antra vertus, tas kalinys, su kuriuo, na, įvyko šis atsitikimas, tikrai praeityje nerodė agresijos požymių. Tai, na, labai yra tikėtina, kad... Tą mes žinom ir žiūrovom turime pasakyti, kad šiandien ministras Jankevičius jau pavedė kalėjimų departamentui pakeisti, sugriežtinti atrankos tvarką tos komisijos, kuri suteikia galimybę įkalintiems nuteistiesiems asmenims dirbti laisvėje. Ačiū.